Pakalbėkime skaniai. Sveiki, mėlyi radio klausytojai. Eteryje laida Pakalbėkime skaniai su Liutauru Čepracku. Ir šiandien mes svečiuose turime žmogų. Vėlgi pasakysiu, kodėl viena iš priežasčių, kodėl pakviečiu svečius, tai yra artėjantis 700 metų Vilniaus miestui. Tai tam tikrą prasme labai svarbi istorinė data ir galų gale ne kiekvienas iš mūsų ir žino, kaip didžiuotis to savo miestu, ką mes galėtumėm papasakoti kitiem žmonėm. Taigi, ta proga šiandien pas mūsų svečiuose istorikas, keliautojas ir gidas Vladas Liepuonius. Sveikas, Vladai. Sveiki, sveiki, gera matyti, gera būti čia. Žinai, gidas, kaip profesija, tai žinai, daugelį žmonių asociuojasi su tuo vedžiojančių tas grupės, ar tai ten būtų dažniausiai kokie nors pensininkai, ar ten dar. Šiais laikais beje yra jau tokių patobulinimų, kai visi turi ausyje, gidas vaikšto su mikrofonu ir taip toliau. Ir panašiai, tai daugiau toksai, kaip pasakyti, žmogus vedantis tą grupę, žmogus padedantis supažindinti. Aš asmeniškai neatsimenu, kad kada nors būčiau nors kartą buvęs grupėje, bet mėgstu pasisamdyti kiekvienoje šalyje gidą, tam ir ypatingai, kai man pasiseka, ar ne, nes čia sėkmės dalykas. Šiek dėja. Taip, gidas gali būti žmogus, kuris tai betarpiškai supažindint su tais dalykais, kurie tau įdomus, įsiklausys į tavo norus, supras, kas tau pirmas dalykas yra įdomu ir nuves ir parodys tos, kaip žinai, kaip Odesoje aš esu buvęs Adieskė dvorį kitą prasme. Ir jinai mus vedžioja po visas tas maldavankas ir pasakoja visas tas tikrasis istorijas. Tai, bet aš sakyčiau, kad gidas tai yra sėkmės dalykas. Ir aišku, klausimas, kiek ta subjektyvioji gido pusė atspindi tavo asmeninius poreikius. Tai kodėl ir kaip, kas... Kodėl aš tapau gidu? Taip. Kas čia... Tai... Ne, esmė yra tame, galbūt ne kodėl. Aš užduosiu kitaip klausimą. Kaip gidas, tu galvoji, kokia yra tavo pareiga, supažindinant žmonės su tuo miestu, į kurį jie atvažiavo? Na, nu, gerai, čia sudėtingesnis klausimas. Atsakant į pirmąjį, kaip aš tapau, tai vis atsakymas yra vienas žodis, tai pinigai. Man reikia iš kažko gyventi. Aš buvau jaunas studentas su didelėm ambicijom ir dideliais planais tapti istorijos profesorium. Aš labai sąmoningai norėjau daryti akademinę karjerą, bet, kaip žinia, aš šitą frazę dažnai kartoju, kad nu, ta mokslininkų duona nėra labai gausi. Jaunų mokslininkų duona, jinai dar kuklesnė, kadangi aš mokėjau ir tebe mokau tų užsienio kalbų, šitą žinau, man atrodo, nu, žiauriai faina, porai valandų išbėgi iš bibliotekos, po Vilnių pavedžioja turistus, gauni ten kokį 60 litų, nu, tai jau ant savaitgalio studentui man 22-erių ten atrodė, wow, čia aš galiu veikti ir veikti, ką nu. Ir taip po to kažkaip tas sniego gniūžtė ridenosi ir susirideno. Ir dabar aš jau labai retai po Vilnių ir po Lietuvą dirbu, daugiau dirbu užsienį, mano ta specializacija Balkanai ir kaip aš stengiuosi, tai čia gal du aspektai. Vienas, aš pats kaip istorikas, tai man patinka pasakoti istoriją ir apie praeitį, bet visai kaip pabandyti papasakoti, kaip ta praeitis veikia šiandien, dabartyje. Nes taip, nu, paprastai tariant, niekam ten neįdomu, koks hanas, ką, kur, kada papjovė, kur, ką sumušė ir ką tai reiškia. Labiau įdomu, kaip tai dalyvauja šiandien. Nes visiems įdomiausiai, iš tikrųjų, turistams yra, kas... kokie atlyginimai, koksai geriau gyvena, blogiau gyvena ir kokia politinė situacija konkrečioje šalyje, palyginus su Lietuva, jiems geriau ar blogiau. Tai per istoriją aš stengiuosi šitos dalykus paaiškinti šiek tiek giliau, ne taip tik skaičiais ir paviršutiniškai. Nu ir antras dalykas, čia turbūt paties laidai aktualu, tai aš pasakoju daug apie valgymą, ką valgo, kaip valgo, kodėl tai valgo, vėlgi man visada rūpi, kodėl tam tikri produktai ten prigijo, o kitur neprigijo. Šitie dalykai man asmeniškai visada įdomus, o mano devizas yra tai, kas tau pačiam įdomu, tai apie tai tu įdomiai gali pasakoti ir visiems kitiems, tame tarp ir turistams, ir tada jie įsiklauso, ir tai yra, nu, toks, kur... Po to, ką tau papasako, gali pačiai paliest, paskanauti, jutimai pratėse tą patirtį, taip, tos pojūčios, tai čia kitas kampas. Mes šiandien nekalbėsim apie tiek daug stipriai apie Balkanus. Žinai, įdomiausias dalykas, aš kažkaip ant dienų skaičiau, reiškiasi,
šalių ir ten buvo paliesti kaip tik Balkanai ir, ne, ir visos tos, tos pusės šalis dėl saugumo keliauti ir vat, mane labiausiai kas nustebino, ar ne, kad Rumunija buvo įrašyta į pirmą kategoriją, tai yra saugių šalių sąrašą, jo. Aš asmeniškai vis galvojau, žinai, nu, nesupykim, taip sakant, bet džipsiai, kaip sakant, ten tave nurengs ant kiekvieno kampo, bet tebūnė, tai mano asmeninis įsivaizdavimas, aš atsiprašau iš anksto. Puikia šalis, Rumunija, puikia šalis. Aš, žinai, galvoju, kad, kaip pasakyti, aš niekiek nebijoju. Ir Transilvanija, ir galų gale visi, kas žino grafą Drakulą, tai... Vlada. Tai kaip trumpai apibūdintum Vilnių tiems žmonėm, kuriuos norėtum pakviesti į šį miestą atvažiuoti ir ką jie galėtų čia pamatyti? Tai... Jo, paprastai sakau taip, kad vis dar nėra labai brangus, labai europietiškas, labai ant ribos kitokios Europos, jeigu norite patirti, kas yra vat, jau ta tolimesnė slaviška Europa, ta link Rusijos judanti Europa, kol dar, ypač šitą sakydavau, kol dar Rusija nebuvo, tapo keiksmažodžiu, tai vienas miesto aspektas, kitas dalyk, jo, tai labai europietiškas, labai vis dėlto ant Europos civilizacijos ribos ir aš visada pabrėžiu, ne per didelis. Jame gali jaukiai, greitai, per ribotą laiką patirti, nu, išspausti labai daug. Aš sakyčiau taip. Tai čia mano tokie pagrindiniai punktai. Bet tu nepasakyt nei vieno tokio dalyko, kad man kas nors, aš taip, žinai, sakyčiau, wow, aš kaip noriu atvažiuoti. Tai, vat, žinai, na, atvažiuok, pamatysi, europietiškas miestas, jis nedidelis. Tai aš pasakysiu taip. Vroclavas. Vroclavo bėda yra tai, kad jis atstatytas. Vilnius neatstatytas. Vroclavas apskritai ten nieko nėra. Jau, jo, kas jo, buvo. Jo, tai ten tiek, kiek yra tiek atstatyta. Vroclavas įdomu savo nykštukais ir kaip iš nykštukų sukūrė turizmo industriją. Dėje, nu, ši čia aš būsiu sąžiningas ir prieš save ir prieš kitus... Aš net nemanau, kad Vilnius yra super įdomus miestas, ypatingai patrauklus ir kažkuo labai išskirtinis europinių miestų kontekste. Ir jo išskirtinumą, įdomumą gali pajusti jau tik tai vat su profesionaliu gidu, kai per kokioj Odesui klausantis kemeliuose vidinių pasakojimų, taip lygiai klausantis apie visą Vilniaus mišrainę, tautų, kultūrų, civilizacijų, religijų, va tada tas miestas gali sužiūrėti visomis spalvomis. Bet jeigu atvažiuoja tiesiog savaitgaliui, tas toks getaway, pabėgti savaitgaliui, aš nuoširdus būsiu, nepaisant to, kad aš gimiau, užaugau ir ilgai maniau, kad ties fabijoniškimis pasaulis baigėsi, taip, ir aš visiškas vilnietis, visiškų vilniečių savo laikau, bet aš nemanau, kad tai yra Europos miestų žemėlapyje kažkaip labai išskirtiniam spalvom žibantis miestas. Aš manyčiau, jisai kiek lėtas, kiek šiaurietiškas, žiema, kiek biurokas, kiek nuobodus. Ypatingai turint omeny, kad paskutiniam žiemom, žinai, anksčiau buvo tokia profesija, kiemsargis. Na, tai. Dabar jos įrašė į raudoną knygą, nes greičiausiai jos arba išmedžioja visus, arba jie tiesiog natūraliai išnyko. Ja, natūraliai išnyko, aš taip. Nes aš irgi žinok, laikausi tos pačios pozicijos. O kam valyti tą miestą, jeigu viskas vis tiek ištirps? Ir viskas, ką reikia nuvalyti, tai pavasarį smėlį, kurio gausiai bus pribirę visuose kampuose. Deja. Ir tas smėlio purvo efektas, jisai kenkia miesto įvaizdžiui. Tai gal iš kitos pusės, jeigu reikėtų pasakoti, žinai, tam kita, užsieniečių norinčiam atvykti, pasakyti, žiemą nevažiuok, nes avalinė tavo tikrai, kaip sakant, bus sudėvėta greičiau, jį permirks, pas mus nešvaru, nevalyta. Man apskritai kaip vilniečiui, nors iš kitos pusės, žinai, kas klausimas yra vilnietis, aš gyvenu nuo 3 metų šitam mieste, tai greičiausiai nuo savo sąmoningo gyvenimo pradžios. Tai man kaip vilniečiui apskritai siauba keliantis yra dalykas, nes aš tokio baisaus, nešvaraus miesto nesu matęs.
O grįžtant prie to, kad to užsieniečių, aš pernai labai tokį net eksperimentą turėjau. Aš pernai dėščiau Erasmuso studentams. Aš turėjau iš visos Europos ir net ten iš Japonijos vieną studentę. Ir mes visą semestrą su jais dirbom. Tai pirmas klausimas mano būdavo paskaitoj, kodėl Lietuva? Ir visi sakė, rinkausi ne Lietuvą, bet taip išėjo. Nes kažkur nepateko, kažkur nepraėjo. Kaip antroji savaitė aš klausdavau, kaip jaučiatės? Būdavo, ypač kadangi tai buvo vasaris, buvo daug tokio muistimosi, raukimosi ir ieškojimo, kaip čia dėstytojui korektiškai gražiais žodžiais pasakyti, kad nu nelabai mums čia faina. Ir ties kokiu gegužės mėnesiu, kai jau semestras eina į pabaigas, taiga jie, aš jau visų klausiu, kaip jaučiatės Vilniuje, ir jie sako, bet mums gera. Kažkokį luobą, kažkokį skydą, tiek žmonių, tiek paties miesto, nes vis dėlto miestas yra pirmiausia žmonės, jie sugebėjo pramušti ir tada jie patikėjo, kad čia yra gera, čia yra įdomu. Ir aš dar norėčiau sugrįžti ir sako, aš atsikviečiau savo draugus, tėvus, dar kažką ir aš jiems rodžiau, pasakau ir man atrodo, man pavyko parodyti, kodėl tas miestas yra įdomus. Tai Vilnius, sakyčiau, kiek įnoringas, jis reikalauja laiko, reikalauja žinių, reikalauja gal šiek tiek pagalbos jį pažinti, jį nėra taip lengva reklamuoti vienu, dviem, penkiais sakiniais. Jis nežėri taip iš karto, bet jisai turi savo daug grožio. Žinai, ten neįsižeidžia ant manęs varšuviečiai, pavyzdžiui. Ko gali pasigirti Varšuva? Atstatytų senamiesčių, kuris apskritai nė vieno autentiško akmens nelikia ir toksai, žinai, kaip pasakyti, didmestis, kuriame yra IKEA, bent jau anksčiau mums visiems asociavosi jisai. Tai realiai iš tos pusės žiūrint, atsiprašau, nieko nenoriu pasakyti blogo, bet Varšuva, pavyzdžiui, yra vienas iš tų miestų. Žinai, Lenkijoje, Krokuva, Gdanskas. Man Varšuva. O ta Varšuva. O vat štai, pavyzdžiui, aš kai važiuoju per Varšuvą, tai vienintelis noras yra, ačiū Dievui, jie dabar tos pastatė greitesnius kelius, man nereikia daugiau niekada ten sustoti. Taip, aš Varšuvoje studentas buvau ir... Ir matai, pralaužiai luobą. Jo, ir panašu, kad aš pralaužiau luobą. Man tai yra toks vidurio rytų Europos New York'as ar Londonas. Jisai didelis, jisai siūlo labai daug visko, jisai modernus, jis greit keičiasi. Man atrodo, kad 500 km spindulių tai yra vienintelis miestas, kuris niekada nemiega, kuris va toks visada žėrintis. Tai man čia yra Varšuva. Galima sakyti Dubai. Nu, gerai, gal tik tai dykumų nėra. New York'as orais panašesnis į Varšuvą, sakykim tai. Žinai, aš pritarsiu tau pasakydamas, kad Vilnius iš tiesų vienas iš jo pačių maloniausių tokių dalykų. Jis yra tikrai kompaktiškas. Ir jeigu nekalbant apie tai, kad miegamosiuose rajonuose mes neturim apskritai ką žiūrėti, nebent mes kalbam apie miesto sovietmečių, miesto planavimo pavyzdžius ir įrodome šiandieninio planavimo klaidas, tai yra kaip galų gale Lazdijų ir ten Viršuliškių mikrorajonai savo metu numatė žaliasis erdvės ir pasivaikščiojimus ir pilna visokiausių, reiškia, integruotų vietų ir kartonkėmis su savo problemom ir visais kitais dalykais, tai yra mes galim tiesiog palyginti šitos. Bet turbūt didžiai daliai žmonių tai neįdomu. Bet kalbant apie patį miestą ir ypač jeigu gyveni kokiam Žvėryne, taip, tu gali būti pėsčias. Taip, ir čia beje yra įdomus, aš kai vežu turistus į užsienį ir matau, kaip lietuviai orientuojasi svetimame mieste, tai mes nesuvokiam miestų, kurių, mes tiesiog mūsų geografinę vaizduotę neišneša, mes nesuvokiam miestų, kurie neturi senamiesčių. Nes lietuvis nori, taip, tu jį atveži, prastai su autobusu privažiuojam kažkur prie senamiščio, mes einam į miesto centrą, mes apeinam katedrą, rūmus, kokius nors rotušę, gražiausias gatves ir tada laisvas laikas ir jie visi pažyra kažkur ieškodami, dar paklausdami, kur pavalgyt, ko užkasti, ką paragauti, ką pabandyti ir panašiai, bet jie suvokia puikiai, kur yra va, koks Lvovas, Krokuva, Italijos miesteliai, labai gerai
mūsų vaizduotėje tai tinka. Ir tik nuvežk va į kokią Varšuvą, tą patį Londoną, Berlynas, net ir Paryžius, jie darosi per dideli, jie nebeturi griežtai apibrėžto to centro, nes mums žodis centras asociuojasi su senamiščiu, jis darosi nebepeinamas, tu nebežinai, čia verta už šitos gatvės, ar neverta. Už Pylimo gatvės jau aišku, kad neverta, taip, nes visas senamiestis yra anapus Pylimos gatvės, šiapus, sakykime, Pylimos gatvės, o už jau ten kažkur kilti jau nebent tu ten kažko specifiškai ieška ir viską. Tai čia Vilniaus ir pliusas, ir kartu Vilniaus, Kauno, net ir Klaipėdos iš dalies, toks ir pliusas, ir bruožas, ir kartu tai duoda tam tikrą štampą mūsų galvose, nes mes tam tik, būtent tokiu būdu pagal seno miesto rėmus, mes orientuojamės ir net dažnai vertinam, gražus tas mums miestas ar negražus. Aš dažnai dėl to ir galvoju, kodėl lietuviams taip Italija patinka, nes ten, nu, tie senamiščiai, jie gana dideli, aiškus, mums patogu orientuotis, o jau ir virtuvė tokia atpažįstama. Ta pati Ispanija, ar ne? Taip. Kalbant apie turbūt vienus gražiausių senamiščių, aš nesu didelis, pavyzdžiui, Barcelonos gerbėjas. Oi, ne, jokio vado. Atimkime Gaudį ir tas miestas apskritai neturi jokio veido mano gilių įsitikinimų. Net tai, įskyrus tai, kad jis yra prie jūros, ten ir turi savo mandžiuką, bet visa kita. Madridas, kuris man nekelia apskritai jokių, įskyrus, aišku, karališkosius rūmus, tai neįtikėtino turtų, ta prasme, eksponavimą. Ir tada mes keliamės į apačią ir ten yra Granada, daleiskim, ar ne? Granada, Sevilija, Kordoba, trys miestai, kuriuose yra sukoncentruota viskas, kas galėtų būti geriausia. Granada, aišku, iš jų visų man pirmoji vietoj, nu, nešnekant jau apie tą vieną iš pasaulio stebuklų, tai tos, kaip sakant, Alhambra ir visa kita. Prisipažinsiu, aš šį šeštadienį išskrendu į Maroką ir keliausiu per Maroką iki pietinės Ispanijos. Ir aš pagaliau pamatysiu, kas yra Granada ir Kordoba. Niekada nebuvau. Vis dar. Ir Sevilija su savo nesibaigiančiais, pavyzdžiui, Sevilijoje nesibaigiantis senamestis. Ir tu labai teisus, ir aš dabar staiga suprantu, kad esu tas lygiai tas pats vat, apibūdintas, diagnozuotas lietuvis su savo požiūriu į tos miestus, kaip į, man reikia to centrinio senamiesčio, tų gatvių, ir aš geriausiai jaučiuosi tuose nedideliuose miestuose, kaip šio miesto, kuriems yra gyvena labai labai aiškiam tokiam lietam ritme gyventojas. Bet man klausimas visada, bet kaip pačiam, kaip jautiesi Paryžiui? Paryžius geriausias buvo, žinai, aš Paryžių prisimenu, kaip neįtikėtina vieta, kur aš nuvaikščiau savo kojas iki praktiškai kauliukų, nes kažkada nusprendėm nuo to, reiškiasi, Le Defense, ar ne? Jo. Dai tik nuo vienos Triumfo arkos iki kitos. Fuh, neprasta. Jo, ir žinai, kaip Misteris Binas filme, jis irgi keliavo pasižiūrėjęs taip tiesiai į tą Gare du Nord, ar kurį ten įsėjo. Taip, taip, taip. Jo. Jo, tai bet aš vieną kartą esu bandęs. Ir žinai, Paryžių, ką prisimenu, kaip miestą, kuriame man žiauriai skaudėjo kojas. Ir geras prisimenimas. Jo, ir aš galvoju, Jėzų, kokio jis didumo. Ir suprantu vieną paprastą dalyką, kad jį reikia žiūrėti kaip į miestą, kur kiekvienas tas rondismentas greičiausiai yra kaip miestas mieste su savo atskiriu senai. Čia turbūt labai geras patarimas, nes aš pats... Prancūzija buvo mano pirmoji meilė, taip jau atsitiko, kad mano pirmoji kalba, kurią aš išmokau užsienio, buvo prancūzų kalba. Ir aš buvau meilės kalba. Tas neblagai. Aš esu apkeliavęs visą Prancūziją, esu studijavęs Prancūzijoje. Nu, žodžiu, kaip ir tokia labai artima šalis man. Ir Paryžiuje aš labai ilgai buvau niekaip neapsilankęs ir kai atsidūriau, man taip nepatiko. Aš taip man po šiandienai nepatinka, aš pripažinsiu. Ir aš tiek kartu ir su darbu buvau, ta prasme, grupės vežiau, ir pats keliavau, ir draugus lankiau, ir galiausiai savo mamą 60-mečio progą vežiausi, nes mamai tai buvo svajonių miestas ir jai liko ir jai patiko ir viskas buvo labai gerai, bet aš taip to miesto ir neprisijaukinu ir viena iš priežasčių yra turbūt tai, kad labai gražiai apibūdinai. Kiekvienas iš tų kvartalų ar arrondissement, tų zonų kažkokių yra kaip atskiras miestas. Tu turbūt turi nukeliauti ir būti toje zonoje, išvaikščioti, ištyrinėti, atrasti, nes antraip viskas susilieja į vieną veiką. Man Bordo
Biaricas. Iš mažų miestelių Sanžandelius. Tai čia yra ant sienos su Ispanija. Dar netgi yra tokia prancūziška daina. Sanžandelius, neatsimenu. Tada Karkasonas. Bet čia vėl aš grįžtu ir kalbu apie tos miestus, kur labai aiškiai matai senamiestį. Taip. Ir ta vat mano, tiksliau sakant, tavo suformuotą pačią mintį, kuri labai aiškiai apibūdina mano dabar pati savo atsakytą klausimą, kodėl aš mėgstu tokius miestus. Keliaujame į trumpą reklaminę pertraukėlę, po jos grįšim ir kalbėsime jau ir apie maistą. Ir maistą galų gale kaip tą dalį, su kuria mes pažindiname tos pačius turistus. Pakalbėkime skaniai. Sveiki, mėlyje radio klausytėje, ir vėl eteryje laida Pakalbėkime skaniai su Liutauru Čepracku. Šiandien mes skaniai kalbame su Vladu Liepuoniumi, kuris yra istorikas, keliautojas, gidas, žmogus, kuris turi ką papasakoti ir apie tą patį miestą. Ir nepamirškim, 700 metų, išskirtinė diena, ta prasme, išskirtinis, sakykime, išskirtinė data, leidžianti mums susivokti, kad vis dėlto mes gyvename mieste, kuris yra žymiai senesnis negu 1498. Ar 92, kuris ten metais atrado Ameriką? Jo, 1492. Jo, 92. Taigi mes, reiškia, jau galime didžiuotis ir sakyti, kad jūs jaunučiai palyginu su mumis. O, tai va. Žinai, esu suformavęs, mes daug keliaujame per... Žinai, didžiausia problema turbūt institucijų mūsų ir mūsų pačių. Mes bandome atrasti unikalius dalykus, kurie būtų priskirtini tik tai baltų kažkokiai ten tai genčiai. Būtinai tai turi būti kažkoks va čia mes. Aš asmeniškai dar 2019 organizuotame forume skelbiau tik kitą manifestą, kurio galbūt daugelis ir nežino, bet esu suformavęs vieną turbūt esminį pagrindinį tezę, kurią ir toliau, kaip mano pagrindinis naratyvas yra, kad jeigu mes kalbam apie lietuvišką virtuvę, o ypatingai, jeigu mes kalbame apie Vilniaus virtuvę, tai mūsų virtuvės pagrindas yra daugia kultūriškumas. Žinoma, aš apskritai net esu toks skeptikas, mąstydamas apie tai, ar iš vis gali būti vieno kažko virtu. Jinai bus taip maždaug, aš taip visada įsivaizduoju, nuo didelio prie mažo, nuo mažo prie didelio. Tai visada, nu, jeigu kalbam apie lietuvišką virtuvę, bet net ir tą pačią itališką virtuvę, nu, kuri čia didžioji ir Lietuvoje labai populiari, graikišką virtuvę, ispanų, prancūzų, vis tiek tai yra įtakos suplaukusios. Va, Italija nuo šiaurės iki pietų, jinai tokia skirtinga, su arabu, su vokiškomis kada įtakomis. Kadangi Italija atsirado, užduokim paprastą klausimą, tai reikėtų suformuoti pirmas dalykas pačią mintį, kad Italija mažiau negu Vilniuje. Taip, nu, 19 amžiaus kaip valstybė iš tikrųjų gimusi. Ir tada atsirado pasakymas Italija, o kas taip buvo prieš tai, ir jie save identifikavo kaip... Ir dabar vis dar yra atskiri regionai, ir tas il campanilizmo, tai yra, kad aplink mano kampanilą, aplink mano varpinė yra geriausia pasta, geriausia mama, geriausia futbolo komanda, yra vis dar labai stiprus. Bet tai tų įtakų daug, ir vis dėl to vis tiek galiausiai nuo to didelio prieinam prie mažo, tai mažos, tai vis tiek mano mama geriausiai gamina. Tai. Žinai, pasiginčičiau. Žinai, aš atsimenu, buvo toks serialas, labai neblogas, per kuris yra tik tai YouTube'iai vadinasi serialas. Aha. Atsimeni. Čia tavo mama gamino. Aha, mano irgi neskaniai gamino, tai žinai, aš vis dar prisimenu ir noriu pastebėti, kad ne visos, nu kaip, aš kitos pusės, jeigu tu čia pripratęs, nu kaip pripratęs valgyti tą nepasisekusi mamos maistą, jeigu tau taip nepasisekė gyvenime, tai tada tau, nu ir šokarimas pripranta. Mes kažkada su Tomu Vaiseta, kitas toks istorikas yra, mes esam kalbėję ir formulavę, kad žmonės, kurie sako, kad jų mama geriausiai gamina pasaulį, nėra skaniai valgę savo gyvenime. Ir aš tada sakydavau, taip, Tomu, bet tu neįsivaizduoji, kaip gerai mano mama gamina. Bet aš šito vietoj gal labiau noriu linkęs, kad jau su nuorodomis į filmus. Man labai patinka tas filmukas Le Troškinys, Ratatui. Gaminsim iš pusfabrikačių. Ne, kur šiaip skanu
yra tai, kad tu atsimeni, kur kai kažkokie keisti skoniai suskamba tavo burnoje ir yra tas didysis vat, skonis. Tai vat man čia ir yra mamos virtuvė. Tai nebūtinai reiškia mama, tai nebūtinai reiškia ar močiutė, ar kažkas labai konkretaus, bet tai yra kažkoks skonis, atsiminimas, šmėstelėjimas, kurį tu patiri iš vaikystės. Tai kaip pristatai šį miestą? Nes kalbėkime apie tai, kad vis dėlto Vilnius yra unikalus miestas, ta prasme, kad čia buvo, nežinau, ar totorių su karaimais vilniečiam priskirti, bet jiegi šalia buvo ir jie vis tiek čia įsipynė visoj šitoj. Galų galia, pala, grįžkim prie temos, žinau tą istoriją, kurią tu esi pasakojęs, čia ne man. Mhm. Totoriai ir agurkai. tai ten, kur dabar Lukiškis ir Lukiškių kalėjimas, ir tengi prie pat Lukiškių buvusio kalėjimo, dabar antroji ta jo versija, yra nedidelė siūrutė mečetės gatvė. Ten stovėjo, dar, man atrodo, 20 amžiaus pradžioje mečetė, nes ten gyveno totorių bendruomenė. Taip istoriškai tariant, mes paprastai istorikai skirstom totorius į dvi dalis. Yra totoriai kariai, bajorai, va tie, kuriuos Vytautas atsigabeno kaip savo elitinę kariuomenę. Ir yra totoriai, buvo totoriai miestiečiai. Dažniausiai gyvenantis mieste, prie miesto. Ir va ten jie ir gyveno. Kažkur aplink dabartinį Seimą. Ir jų pagrindinis vienas pagrindinių pragyvenimo šaltinių, šalia to, kad jie pagarsėjo buvo kaip vežikai ir keikdavosi labai daug dėl to, ir dar garsėjo, kad dvokė savo, nuolat dvokdavo česnaku, jie augino agurkus ir buvo pagrindiniai, ar vieni pagrindinių agurkų tiekėjų Vilniaus miestui. Taip, tai 16-17 amžiai. Čia, kad kas nors negalvotų, kad suvirintojas yra pagrindinis tiekėjas, istoriškai taip susiklostė, vis tik tai jau buvo anksčiau. No, Taip. Tai yra agurkas, aš sakyčiau, bet aš kai, jau grįžtant prie to, ką tu klausai, kaip pristatyti kulinarinį paveldą Vilniuje. Taip, atvažiuoja žmonės į Vilnių ir ką tai tu galėtum pasakyti, nes žiūrėk, mes ir galime pasakyti, beigeliai iš čia. Taip, tai šiaip yra labai sunku. Aš prisipažinsiu, yra labai sunku, nes neišvengiamai tenka kalbėti apie tai, kad yra naikinta ir tada bandyta atkurti. Taip, ir mes iš tiesų, taip kaip ieškom savo istorijos ir po truputį ją renkam po gabalėlį ir turime visą iškesnę viziją, kokie mes ten buvom praeitie, tai su kulinariniu paveldu, kaip be būtų keista, nes jis juk toks šalia. Taip. Valgyk, dėk į burną ir džiaukis, su kulinariniu paveldu yra gerokai sunkiau ir labai lietai mes ieškome, kas yra mūsų, kas mums svarbu, kas iš čia atsiradė. Gal pražiūrėkia suprasti, kas esame mes. Jo, ir tada, bet kai supranti, kas, kaip gali suprasti, kas esame mes, kai nesupranti, ką turėt, kas tradiciškai yra tavo virtuvė, ką turi valgyti, ką valgydavo tavo protė. Tai vienas iš dalykų, kurį aš visada pristatau, nes tai yra faina, tai yra netikėta turistams, apie gurkus aš kalbu, aš mėgstu. Dėl to, kad aš pats labai mėgstu gurkus. Neslėpsiu. Jeigu aš visada nuo vaikystės, jeigu reikia rinktis pomidorą ar agurką, aš visada rinksiuosi agurką. Visada, visur. O užsieniečiams ir ypač ten, jeigu iš Italijos turi, net ir iš tos pačios Vokietijos ar Prancūzijos, šiaip jau pomidoras yra populiaresnis. Žinoma. Ir kai tu kalbi apie agurką, kaip apie tam tikrą vaisių, nes senajame dvare, jo gailos dvare, didžiųjų kunigaikščių dvare, agurkas buvo suvokiamas kaip vaisius, kaip kažkas, kas ateina su vaisiais desertui. Po to jau tik papildytas medumi, pasaldintas. Aš nemėgstu medaus, tai nevalgo agurkos medumi. Negalima pabarstyti cukrų. Bet tada reikia formą saugoti. Bet man pats agurkas, pats, jeigu šviežias, geras agurkas, jis man labai skanus, jis kvapnus, aš jį ir kaip daržovė, ir kaip po to desertą galiu suvalgyti. Tai šitą istoriją papasakodamas nuo didžiųjų kunigaikščių prie to, kad per tai, kad tai yra vaisius, iki to, kad žiūrėkit, agurkas čia yra labiau vietinis negu pomidoras, turistai visada nustemba ir aš matau, kaip jie būna net ir prie mėsos kokios, aš susakau, tai agurkų salotų, nu tai tebūnė agurkų salotų. Tas pats krapas, kuris yra labai ir labai, sakyčiau, mūsuose vėlgi labai paplytas, tuo tarpu jis yra ir Ispanijoje, ir Italijoje, ir Meksikoje, yra, visur jis yra praktiškai.
Bet bėda yra ta, kad jis nėra paplytas. Jo galima nusipirkti ir tai yra tokia enelda, kaip sakant, jeigu Ispanijoje arba Meksikoje, kaip daiktas, kuris yra... Kažkas galbūt biški vartoja, bet... Kažkur, jo, toks kažkur įdėsi. Nes ten petražolė, vėlgi, jeigu ten, kur šilčiau kalendrą ir krapas. O mes vis dėlto ir agurkas, ir krapas. Va, va, ta šventa kombinacija. Niekada nesusimašiau, bet iš tikrųjų agurkas ir krapas. Ir atsiprašau, šventa kombinacija, šventoji trejybė būtų dar vienas dalykas. Tuo, ko tu sakai, smirdėjo, o man kvėpėjo, kai nueini į turgų ir jauti tos raugintus česnakus. Taigi, česnakas, krapas ir... Ir agurkas, šventoji trejybė. Šventoji lietuviškoji trejybė. Ir prieskoninis, ir mitybinis, ir viskas. Tada, žinoma, man, aš daug kalbu apie juodą duoną. Vėlgi, neslėpsiu, aš pats ją labai mėgstu. Bet... Va, tie patys studentai sudavė smūgį žemiau juostos ir kaip reikiant, kai viena vokietė studentė man sakė, dėstu, ar jūs galite man pasakyti, kur nusipirkti geros juodos duonos Lietuvoje. Nes jinai pati iš šiaurinės kažkur Vokietijos, ir po to man net visą pristatymą darė apie duonas, jų įvairovę ir kiek Vokietijoje jų yra. Ir man teko nusileisti, nu, kad paskutiniu metu ta mūsų juodoji labai jau nusaldėjusi, labai daug cukraus kildintoje, aš nežinau, ką ten deda, bet jinai iš tikrųjų saldi ir vienintelis jau tą įdomesnį aspektą, kurį su juoda duona gali nešti, tai viena, tas nustebina visus, kad mes tos kmynus visur dedam, kas čia per daiktas, ir jeigu ajerai pasitaiko, taip, vat. Čia žinai tą istoriją, kur Amerikoje išėmė, jeigu neklysto Amerikoje, likti ir Angliai, išėmė iš priekybos duoną dėl to, kad joje rado nevalgomų sumedėjusių dalių. Čia apie kmynus. Ne, apie aerus. Apie aerus. Nuvežė duoną su aerais ir jie pareiškia, kad jos negalima valgyti, nes kepėjai pamiršo. Šimti kažką. Net galiu prikiršo. Net galiu. Tai juoda duona, kalbu dažnai apie juodą duoną, kaip apie kažką sunkaus, kaip apie kažką, kas nu, yra mūsų folklore ir be ko neapsieinama. Šaltibarščius visada reklamuoju. Beje, čia tas daiktas, kur aš pats nesu didelis gerbėjas. Kartais man skanu, bet taip. Ta, kad, žinai, su visa pagarba, užsieniečiam kartais skanu, o dažniau tai tik keistai atrodo. Jo, vienas dalykas, kitas dalykas, kuo šaltibarščiai yra faina, dažniausiai su turistais tu dirbi vasarą, yra karšta, visos, nes aš pabrėžiu, kad sriubų kultūra, tų visokių viralų kultūra yra senas dalykas mūsuose, nes čia šalta ir reikia kažkaip sušilti ir dažnai įvairius užkonservuotus produktus prikelti gyvenimui kitaip, kaip tik verdant, turbūt yra neįmanoma, tai va tie viralai, kurie pavirsta sriubomis, yra dalis, didelė dalis mūsų kulinarinio paveldo ir kultūros, tai karšta vasaros diena, nu, vienintelis artimas tam vis dėlto yra šaltibarščiai, nu, ir neišvengiamai tenka kalbėti apie bulves ir kodėl mes jų tiek daug valgom ir kiek mes visko turim, kugeliai, vėdarai, ir tie patys cepelinai. Visa kaip atnešta kitų kultūrų. Ir tapę mūsų kultūros neatsiejama dalimi. Taip. Ir kaip tai yra vienas dalykas labai jauna, nes pati bulvė yra jaunas daiktas Europoje, mūsuose dar jaunesnis, o bulviniai patiekalai jiems, va, ir turbūt, kai jie tokie super populiarūs, nu, Bumblauskas, kuris mėgsta skambius pasisakymus ir aš už tai labai visada myliu įsities ir sakė, cepelėnas yra kultūringos kulkiečių virtuvės dalis. Čia bandymas sukurti kultūringą kulkiečių virtuvę. Žinoma, kad taip ne visai yra, bet vis dėlto tai, kad po antro pasaulinio karo bandant sovietmečių kompensuoti maisto trūkumą, tos bulvės labiausiai tada ir įsijėdė, nu, tai reiškia, tam nėra ne 100 metų, kai jos yra tokios super populiarios, nes garsioji didžiulienės žmonos receptų knyga, ta trumpoji pirmoji versija, neturi, man atrodo, nei vieno patiekalo, kuriame būtų bulvės. Taip, tai čia 19 amžiaus pabaigoj daro prieinamą šeimininkėms knygą, kur vat kaimo moteris galėtų gaminti skaniau ir ten apie jokias bulvės, nes tai reiškia, kad tai dar nėra toks itin paplitosi augalinė kultūra. Tai per šitą, va tai, ką tau pasakoju,
per šitą pasakų ir turistams istoriją. Žinai, kalbėdamas apie duoną, kai tu pasakėjai, kad jinai yra saldi, ką noriu tiesiog pastebėti, yra ten tos gyra, tos lietuviškos ten, kur jau žinomas duonos, ten jūratės duona ir taip toliau, jos turi saldumo. Ir žinai, aš tau pasakysiu, va čia yra niuansas. Čia vokiška, pavyzdžiui, pumpernikeliai ten tie visi. Mane nepatinka, jie per rūkštus. Nu, aš mėgstu rūkštumą. O aš, pavyzdžiui, vat man tas jų rūkštumas, čia tas pats kaip Elzase, tie jų sauerkraut, ar ne, toj pačioj, reiškia, Vokietijoje dalykų ribojasi su prancūziško Elzasu, ar ne, ir kur jie turi tų raugintų kopūstų tą tradiciją, Schweinachsen mit sauerkraut, taip sakant, sauerkraut šitoje situacijoje. Man nepatinka jų kopūstai, jie yra rūkštus. Ir dabar nuėkime į mūsų turgų ir kada tau iš tos bačkos ištraukia tą raugintą, fantastišką, tą prasme, tą kopustėlį, kuriame ir tas saldysis yra. Ir, žinai, man toksai kaip žinai, tas rūkštumas vokiškas man primena tos, kaip moteriškės plaudo kopūstus, kad rūkštį nuplauti nuo jų, nes jie tokie šlykščiai rūkštus ir ta rūkštis dominuojanti tam kopūstė. Tai va, aš norėčiau pastebėti, kad nesutinku su tavo vokiečių turistė, šitą studentę, kadangi jau mažiausiai kas galėtų kalbėti apie maistą ir ginčytis dėl jo, tai vokiečiai. O šitą vietą aš sutinku, bet šitą vietą kitas pastebėjimas, žiauriai įdomus, tai ką pats sakai, nes iš tikrųjų, na, ta lietuviškoji virtuvė ryškiais skoniais, nu, nelabai pasižymi dėl labai paprastų priežasčių, čia pas mus nelabai auga dalykai, augalai, žolelės, kurios duotų labai daug to ryškaus skonio. Vasaros metu auga. Nu, Peletrūnas gi auga. Peletrūnas, kmynas, visa tai yra. Gelsvė. Nesiginčiusiu, nes pralaimėsiu. Bet, nu, neturim čili pipiro, neturim pipiro. Mes neturime, matai, čia yra sekantis niuansas. Mes kalbame apie juodą pipirą ir sakome, jis aštrus. Taip. O jis neaštrus. O jis neaštrus, taip. Čia jis aitrus. Jis aitrus, jo, jis turi aitrumą. Bet prie ko aš vedu, kad vienas iš tokių labai būdingų, ryškių skonių lietuviškoje virtuvėje yra rūkštumas. Taip. Ir čia istorija, mano mama, kai nuvažiavo pirmą kartą į Italiją, jinai sakė, kad mano mama yra išprotėjusių kavos gerėja ir sakė, kad šlykštesnės kavos nėra gėrus nei Italijoj, nes jin karti. Taip, tai ten taip ir yra. Taip. Aš irgi dedu ranką ant krūtinės ir sakau, kam patinka degutas? Va. Čia aš tas, kuriam patinka degutas. Tai man o tas man kartu, patinka rūkštis. Ir taip patys mano studentai sako, kodėl tokia rūkšti kava Lietuvoje, jos neįmanoma gerti. Dėl to, kad jinai yra skani, joje egzistuoja dar ir poskoniai, o ne tik sudegę ant per karšto vandens išvirtas degutas, kurį būtinai reikia užgerti. Jo, bet čia netik, bet kas yra netikėta, kad vis dėlto nu, mūsų virtuvėje, mūsų skonio receptoriams rūkštumas priimtinas ir mes mėgstam. Fermentacija, rūkštumą. Visi dalykai, taip, kur mes užsaugotojo maistą. Tai taip, čia, viena iš pagrindinių supranta. Konservavimo formų, trūkstant druskos, trūkstant. Tai mes ne apie atstą kalbam, taip, apie malolaktinę fermentaciją ir taip dalykus, būtent. Kurie leidžia mums išlaikyti. Kurie leidžia išlaikyti, tai tas rūkštumas mums labai įprastas dalykas, užtat yra keista, kad juoda duona vis dėlto, vat, pats sakai, juoda duona, kopūstai, vat, jie turi tuo pat metu lengvą saldumo natą. Tai. Jo, jinai ateina ir palyginus su vokiečiais, kurie šiaip jau yra bent jau mano patirtyje linkę cukrų dėti į kairį ir į dešinę, keisčiausiose vietose ir aš to niekada nesupratau, nes pats nemėgstu saldžių dalykų, tai todėl jų pareiškimas dėl tai, kad tu sakai, kad jie turi rūkštoką duoną, jo, aš niekada apie tai nesusimašiau, bet iš tikrųjų vat, ten kažkaip kitaip. Ir jinai neturi apskritai cukraus, jinai rūkšti. Jo, jinai rūkšti, bet apibendrinant taro iš šit tie visi va pasakojimai, va šitos skonio istorijos, man yra būdas pasakoti vieną vertus šalies istoriją, va apie cepelinus ir bulves, papasakoti apie sovietmetį taip. Ir kokie mes esam. Ir kita vertus, tai yra būdas pasakoti apie visą krašto istoriją, kad va kažkokios kultūros atėjimas, grūdinės ten ar maistinės kultūros, arba mūsų atveju bulves, kaip gali pakeisti, ką keičia, kada tai ateina,
kodėl pomidorus mes vadinam pomidorais, o ne tomatais ar dar kaip nors, nes juos atnešė versijoj Bona Sforza. Ir va šitie pasakojimai, jie kartu žmogui visada duoda kažką apčiuopiamą, nes jis žino, kas yra pomidoras, jisai valgo tos daiktus, bet kartu tai suteikia platesnius kontekstus, geresnį suvokimą, leidžia įsiminti. Tai vat aš taip stengiuosi tiek užsieniečiams Lietuvą, tiek lietuviams kažkokią konkrečią užsienio šalį. Čia gražios diskusijos, ginčiai, nes dėl maisto ginčytis yra turbūt vienas iš tų atvejų, kur gera ginčyti. Žinai, mūsų laikas jau artėja į pabaigą, todėl mano toks būtų paskutinis kaip ir klausimas. Ko palinkėtum Vilniui artėjant prie 1000 metų? Prie 1000 metų tai daugiau kultūrų, daugiau virtuvių, daugiau imigrantų, daugiau skonio. Toks, koks Vilnius, aš tikiu, buvo 15, 16, 17 amžiui, daugia kultūris, daugia konfesis ir iš to gimė, aš tikiu, tuo metu buvo daug skonio, apie kuriuos mes dar nežinom, bet galbūt istorikų dėka sužinosime. Ir aš tikiuosi, kad dar po 300 metų čia bus vėlgi tiek pat daug virtuvių, daug skonio, daug spalvų ir nebereiks taip sunkiai pramušinėti to luobo, kad suprastum, koks tai nuostabus miestas. Ačiū tau labai, svečiuose pas mus buvo Vladas Liepuonius, istorikas, keliautojas ir gidas. Žinai, pasakydamas apie keliautą, irgi norėčiau būti keliautojai, ypač jeigu dar už tai kas nors mokėtų. Tai, gerbėmiai, ačiū ir jums, mes tęsime dar ir sekančioje laidoje pašnekysius apie Vilnių, kuriam artėja jau ta iškili didelė data. Tai visiems geros dienos, geros vilniečiam, geros ir tiems, kurie atvykę, geros ir tiem, kurie bando įstapti. Tai iki pasimatymo, iki. Sudėjau. O aš atsiprašysiu, o aš turiu dar grįžti su tokiu pareiškimu, kaip kad šer kitas raidas jūs rasite žinių radijos svetainė žiniuradijas.lt. Taigi susiklausysime kitą savaitę. Pakalbėkime skaniai.